Sveiki, šiandien ir toliau mokysimės, kaip dirbti su Premiere Pro programa ir After Effects programa. Šį kartą bandysime atkurti vieną iš efektų, kaip vaikščioti ant oro. Tai pasižiūrėkime, kaip tai padaryti. Taigi, atsidarome After Effects programą, susikūrėme naują darbalauką arba naują kompoziciją, ją galime pasivadinti. Aš pasivadinsiu pagrindinę, man visas laikas tinka. Ir paspauskime OK. Tada įsikeliame mūsų video. Žinoma, į projektą langą. Įsikeliame visus video į darbalaukį. Kadangi, man atrodo, taip, susilyginame, reikia susilyginti abudu video, nes šitam efektui reikės vieno tuščio kadro, o kito, kai yra daroma kas nors. Štai, sudarome tokį iš, kaip čia pasakęs, pakeistą praplaukusį vaizdą. Ir, ups, ir su vietos pasirinktime, position pasirinktime, susilyginame iki tol, kol mūsų kadras, galima sakyti, bus toje pačioje vietoje. Ir vėl sugražiname opacity pasirinkti į 100%. Viskas. Dabar truputėlį tik tais dar liko pasukimas netoks. Tai galima vėl prisimažinti apesitį pasirinkti. Ir panaudoti rotation. Ir šitaip sulyginame abudu kadrus. Dar truputėlį galima būtų, kiek matau, rotation pasirinkti, palyginti. Nes va čia naisva nesuėina, matome netgi ant 100%. Turime sulyginti. Dar daugiau. Na, ir taip, kaip sakoma, žaidžiame tol, kol sulyginame. O čia vis per daug. Liksime tikriausiai su trimis. Taip. Viskas. Mes sulyginame savo video. Ir dabar t
turime pasižymėti su rašiklio pasirinktimi mūsų pakylos dalis. Tai paspaudžiame toliaus. Ruskime vietą, kada mes ateiname. Štai, paspaudžiame G. Pasirenkame mūsų video, nes mums reikia to video, kur mes vaikštome. Paspaudžiame G. Ir pradedame žymėtis. Prisartiname su pelytės ratuku. Arba galima naudoti priartinimą įrankį. Bet patogiau yra su pelytės ratuku, mažiau reikia spaudyti mygtuku. Ir apsižymime save, stengiame žymėti save be šešėlio. Taip. Ir tiesiog, ui, per daug. Tiesiog galima drąsiai pažymėti video viršų. Kitą kampą ir sugrįžti į pradžią. Ir šitai būsime apsižymėję. Ir dabar didžiąją darbo dalį padarėme. Na, pusiau. Einame į mask, nes mes ką tik sukūrėme kaukę. Ir pasispaudžiame mask path. Path. Tai yra kaukės kelias. Ir vis taisome kaukės kelią, kai mes pajudame. Ir taip. Dabar taisome savo kelią taip, kaip mums jo reikia. Taisant kelią svarbu dabar nesusimaišyti, kas vyksta, nes, na, kadangi aš buvau su tokiamis tapkėmis, tai reikia nesumaišyti atspalvių. Šešėlio atspalvas su tapkės atspalviu. Pasižiūrėkime dar, ar mes nenukirpame savo galvos. Štai. Taip. Pajudame toliau. Čia gerai. Ops. Vėl susikūrėme naują markerį. Ir taip darome mūsų kelią. Taip. Pasižiūrime, kas vyksta toliau. Ir taip visada koreguojame mūsų kelią.
Kadangi nebuvo ne vienoje pozicijoje šešėlio, jį taip pat nukarpame. Palyginame mūsų kaukės dalį aplink koją, aplink mūsų tapkę. Ir po to sulyginame mūsų rankos padėtis. Ir veido ir žiūrime, kas vyksta toliau. Taip, čia kol kas tinka. Čia nais nebetinka. Nes atsiranda mūsų žingsnis. Galime netgi iš karto pradėti darytis kelią aplink mūsų objektą. Taip. Opa. Ir manyčiau, galime netgi pasilengvinti savo darbą ir pasidaryti šitaip. Ir netgi šitaip. Taip padarysime efektą tikslesnį ir greičiau tai padarysime. Viskas. Ir pasižiūrime, kas toliau vyksta. Mes žengiame dar vieną žingsnį, vėl taisome savo kaukę. Iki tiek, kad nesimatytų mūsų plytų arba daiktų, ant kurių stovime. Taip. Ir dabar galime padaryti čia nais dar šitaip, manyčiau, netgi. Apsižymėti aplink, kad ne taip kristų dėmesys į pasikeitusi aukštį. Štai, judame toliau. O, čia jau labai daug pajudėjo. Thank you.
Taigi, toliau žymime savo kelią. Gerai. Taip. Dabar toliau. Ir žiūrime, kad mūsų padarytas kelias neparodytų plytų. Ir štai. Žengime kitą žingsnį. Vėl darome tą patį, kad viskas būtų tvarkoje. Gerai. Toliau pasižiūrime, kada pajudame. Ir susilyginame. Susilyginame mūsų žingsnį. Štai. Viskas. Dar galime pasižiūrėti, ar nėra. A, yra. Taip, išsilyginame savo koją. Puiku. Žiūrime, kas yra toliau. Taigi, mūsų koja nesikerta. Tai mes truputėlį atpalaiduojame mūsų video. Pasižiūrime, kur čia yra pabaiga. Aišku. Taigi, vadinasi, reikia apeiti aplink mūsų koją. Vėl. Štai. Ir padarome šitaip. Su. Ups. Sulyginame su vartais. Štai. Ir žinome, kaip judame toliau. Štai. Mūsų sekantis judesys. Vėl pasižymėjo kelis markerius. Sulyginame su koja. Tada toliau. Štai taip, čia yra viskas gerai. Galime taip pat pasižymėti markerį tokį pat. Pajudame toliau, toliau. O čia, kur kol atsistojame. Va, štai. Taip. Pajudame į priekį. Taip. Šitaip. Atsižymime. Taip.
Gerai. Toliau pasižiūrime, ką mes čia darome. Mes apsisukome. Palaukime, kol mes apsisukome. Ir pasižymime markerį. Kai apsisukome, pasižiūrime, ar viskas yra gerai. Taip, viskas yra gerai. Išskyrus čia. Pasitaisime mūsų kelią. Ir susilyginame. Taip. Štai. Ir dabar pataisome dar mūsų kelią čia. Prisertiname labiau. Štai. Pasididiname dar daugą markerį, jeigu reikia. Viskas. Taip. Ir dabar judame toliau. Taip. Toliau. Štai. Randame vietą, kada mes pradedame kelti koją. Pasižymime markerį. Judame toliau. Pasižymime markerį ir panaikiname vėl mūsų stovimasias dalis. Štai, pradedame nulipti. Dėl viso pikto pasižymėkime taip pat markerį. Štai, mes lipame čia ir mūsų koja jau dingsta. Taip. Galime žymėtis mūsų markerius. Vėl. Ir čia šitą markerį galime nuleisti žemiau ir jį padaryti šitaip. Šitaip mes jau apsisukome. Taigi, judame toliau. Išlyginame. Taip. Taip. Opa. Šitaip. Šitaip. Sekantis markeris eina į apačią. Taip. Mūsų lenkimą galima sumažinti. Ir čia nais ištiesiname. Čia taip pat ištiesiname. Čia taip pat. Opa. Ir dabar jau beveik atgaminame savo koją. Šitos markerius galime nustumti į apačią. Bet tik tais
kad jie mums nebetrukdytų. Jų ištrinti kol kas negalime, galbūt jų prireiks. Taip, pasižymime savo koją. Viskas. Viskas. Taip. Ir dar galima padaryti truputėlį tiksliau. Štai. Pajudame toliau. Čia žengiame žingsnį. Šiandien pataisome ir iš karto kelią mūsų. Viskas. Opa. Gerai. Taip. Ir žiūrime, kur yra mūsų koja. Štai. Ir štai. Gerai. Pasižiūrėjau. Čia nais dar. Mes nesukirpame savo koją. Truputėlį per daug. Nors ne. Taip. Viskas. Čia jau bus per daug. Štai. Pasižiūrime, kas vyksta toliau. Turime padėsėti šitos markerius. Turime jūs truputėlį atidaryti. Pasižiūrime, kas vyksta toliau. Viskas gerai. Judame toliau. Štai. Vieną žingsnį eikime atgal. Čia yra viskas gerai. Taip. Čia nais pataisome viską. Taip pat. Stengiamės tiesėti kuo įmanoma tiksliau. Viskas. Judame toliau. Reikia rasti visas vietas, kur mūsų kaukė užstoja mūsų koją. Ir jas pašalinti. Šitas čia galima būtų padaryti kojas sekimo principu. Kad išlygintame savo. O. Vaizdą. Taip. Šitaip. Šitaip. Ir šitaip. Ir taip. Viskas. Pajudame dar į priekį. Viskas. Šituos markerius. Galime tiesiog pašalinti, manyčiau. Viskas.
Žiūrime toliau, kas vyksta. Pasitaisome šitą koją. Taip. Viskas. Taip. Taip. Sulyginam. Sulyginam. Palyginam čia viską. Sulyginam čia. Gerai. Ir mes jau beveik efektą sukūrėme. Taip. Taip, taip. Čionais pataisome markerį ir pajudame toliau, vėl pataisome. Pataisome vėl. Paskutinės vietos markerį. Štai. Kai nulipame, štai, viskas. Ir manyčiau, viskas.